Sveiki, mano vardas Gintenis, o jūs žiūrite dar vieną Auto Plius naudotą automobilio apžvalgą. Alfa Romeo Giulia. Štai toks skambus šito modelio pavadinimas. Šis modelis pradėjo savo gamybą 2016 metais ir yra gaminamas iki šiol. Tiesa, dabar modelis truputėlį atfaceliftintas ir atrodo truputėlį kitaip, bet vis dar labai gerai. Tokią Alfa Romeo Giulia būtų galima rasti su trimis skirtingais varikliais. Vienas dizelinis, 2,2 su 180 arklio galių ir du benzininiai. Vienas 2 litrų turbo benzininis ir antras 2,9 litro V6 Twin Turbo. Wow, toks variklis turi apie 500 arklio galių. Na, o greičių dėžės yra vos dvi. Viena tai 6 bėgių mechaninė, o kita 8 bėgių automatinė. Na, o mūsų bandoma Alfa Romeo turi 2,2 litro darbinio tūrio mano jau minėtą dizelinį variklį, kombinuota su 8 bėgių automatinė greičių dėžė, turi 180 arklio galių ir galinius varomus ratus. Žiūrint į kėbulą, na, vien iš priekį jau iš karto galima suprasti, kad bendraujam su tikru italu. Pavyzdžiui, vidurinės grotelės, jos yra absoliučiai išskirtinės ir šita trikampė forma yra tik taip pas Alfa Romeo. Arba lempos, pažiūrėkit, kokios elegantiškos linijos. O apskritai, žiūrint į automobilį iš toliau, tiesiog atrodo, kad jis ant tavęs pyksta. Labai dažnai Alfa Romeo ir ypatingai nauji pasižymi dideliais iššaukiančiais ratais. Šį kartą taip nėra, jie pakankamai paprasti ir gražus, tačiau labai santūrus ir tikrai nėra iššaukiantis. Ir dar vienas įdomus dalykas, apie ką kalbėjo ne vienas žurnalistas apžvelgiant šį automobilį. Pažiūrėkit, negi nekeistai atrodo šiek tiek trumpos priekinės durys. Galas lyginant su priekiu šiek tiek santūresnis, bet turbūt labiausiai akis krenta šitie dideli duslintuvai. Negaliu sakyti, kad jie netikri ir negaliu sakyti, kad čia imitacijos. Čia tiesiog yra didelis duslintuvas, kurio viduje yra mažas duslintuviukas. Tai, na, kaip ir lygiai tikri. Bet apskritai šito automobilio kėbulas man atrodo tiesiog perfekto. Man šitas automobilis patinka labai ne tik savo išorės, bet ir interjero dizainu. Viskas tamsu ir minimalistiška. Man tai labai labai patinka, nes tiesiog niekas lyg ir nekrenta į akis, bet viskas labai gražiai suderinta. O panašu, kad ir detalių kokybė išties yra nebloga. Ir dar man labai patinka, kad centrinė konsolė lyg truputį pasukta į vairuotoją. Tai suteikia pojūtį, kad visi pagrindiniai dalykai svarbiausia yra būtent piloto kabinui. Pirmas dalykas, ką dažniausiai, ir pamatom, ir paliečiam atsėdę automobilį, tai yra vairas. Šį kartą jis ne tik malonus liesti, bet ir apskritai labai labai gražus vizualiai. Ant jo įmontuotas start-stop mygtukas, kas tikrai suteikia sportiškumo jausmą. Ir dar labai sportiškumo jausmą suteikia šitos mentelės skirtos bėgių permetimui. Ir kas įdomiausia, jos nėra sumontuotos į vairą, jos yra sumontuotos už vairo. Todėl sukant vairą į šonus, jos lieka tose pačiose vietose. Multimedija 6,5 colių dydžio, tai ji iš tikrųjų nėra labai didelė, bet labai gražiai integruota į panelę. Dažniausiai naujose modeliuose tiesiog būna planšetė priklijuota prie centrinės konsolės ir viskas. Šį kartą viskas atrodo žymiai stilingiau. Raiška gera, veikimo greitis tikrai geras, tačiau ir visas pagrindinės funkcijas čia rasit. Tačiau kaip minusą norėčiau dėti ne tik tai, kad multimedija yra maža, bet ir tai, kad ekranas nėra jautrus lietimui ir vienintelis valdymo būdas yra ratuku esančių štai čia. Tai po multimediją turim 2 zonų klimato kontrolę, labai paprastai reguliuojama, visus rodmenis matysite ekrane. Toliau, 2 puodelių laikikliai, kurie labai gražiai užsidaro. Bėgių permetimo svirtis, važiavimo režimo pasirinkimai, ir multimedijos ratukas su pora valdymo mygtukų ir garso didinimo mažinimo mygtukas. Problema yra tik tai tame, kad niekur nėra greitųjų mygtukų, pavyzdžiui, į navigaciją, ar į nustatymus, ar į telefono prijungimą, kas būtų labai pagreitinę naudojimą. Bet yra kaip yra. Spidometrą ir tachometrą turim analoginius, labai minimalistiniai ir dedu pliusą už baltą apšvietimo, labai jaukiai atrodo. O dabar pažiūrėkim dėtuvės, kurių čia tikrai ne fontanai ir tos, kurios yra, tai, kaip minimum per mažos. Tai turim vieną nedidelę dėtuvėlę kairiai vairo pusėj, gal pusę delno telpa.
turim po mažą dėtuvę kiekvienose duryse, bet manau, kad netgi 0,5 buteliukas ten netilptų. Du padelį laikikliai, solidus ir švelniai užsidarantis. Tada turim porankį, kur, na, čia tikrai nemažai dalykų telpa, 12 voltų jungtis, USB jungtis, AUX jungtis, mažytė dėtuvėlė štai čia. Ir bardačioką, kuris yra labai, labai, labai mažas. Išimsiu knygą, kad galėtumėt pasižiūrėti. Čia telpa knyga, na ir turbūt dokumentai. Pabandom atsėsti į galą ir pradėkim nuo vidurio. Nu jo, vien įsikrapštyti čia sunku, nugarai nepatogu, transmisijos tunelis tiesiog milžiniškas, tokio maždaug dydžio. Nu, galvoju, maždaug va taip jau remiasi į lubas. Bet atsisėdus į normalią vietą, tai situacija pasikeičia tikrai į gerąją pusę. Kojos palenda po sėdynę, tai pėdom vietos užtenka. Nuo mano kelių iki sėdynės maždaug po du pirštus. Du pirštus. Ir nuo mano galvos iki lubų, na, maždaug apie vieną pirštą. Tai viskas lyg ir tvarkoje, jeigu galės sėdim dėsim. Turim po tinkliuką susidėję daiktam, turim porankį su dviem podelių laikikliais, gaila, kad neužsidarančiais. Ir turim langus, kurie atsidaro iki pat galo, kas man labai patinka. Nu, apskritai čia trūksta bent jau vienos USB jungties pasikrauti nuo telefono ir kažkokiam kitam įrenginiui keleiviui, kuris sėdi gale. Nu, kad Alfa Romeo nepasižymi praktiškumu, turbūt pasakęs nenustebinsiu. Su dydžiu viskas gerai, dydis toks pat kaip ir vokiškų konkurentų, tokių kaip Audi A4 ar trečios serijos BMW. Bet kaip keistai beskambėtų, čia yra tik tai bagažinė. Tik bagažinė. Ir daugiau nieko. Jokių kabliukų, jokių 12 voltų jungčių, jokių tvirtinimų sunkiam kroviniui. Dugnas dvigubas ir čia telpa tokio storio dalykas kaip vienas numeris. Na ir dar čia atsilenkė sėdynės. Tam yra skirtos rankinėlės, kurias patraukus nieko neįvyksta. Ir mes turim nueiti galą ir atlenkti sėdynės ranką, kas irgi nėra taip paprasta. Ir jas atlenkus dar turim patraukti vidury esantį diržą, tam, kad dugnas taptų lygus ir sėdynės nusileistų. Tačiau tada iš tikrųjų didelį krovinį kėlus įstumti tikrai bus nesudėtinga. Na, o kalbant apie pagrindinės problemas, mūsų draugai iš superdėdės.lt sakė, kad maždaug 28% savininkų turėjo bent po vieną gedimą per pirmus 12 mėnesių. Dažniausiai gedimai yra susijęs su elektronikos prietaisais, todėl reikėtų daryti kompiuterinę diagnostiką ir išsiaiškinti, kokios klaidos buvo užfiksuotos ir pasidomėti, kurios elektronikos dalis galėjo jas sukelti. Bet Alfa Romeo Giulia skaičiuoja, na, pats modelis skaičiuoja vos 5 metus, todėl pagrindinės, dažnai pasitaikančios problemos atsiskleis turbūt dar per ateinančius 5. Išvažiavusi kelią noriu pasidžiaugti, kad su šiuo modeliu po labai labai ilgo laiko, tai yra apie 25 metus, Alfa Romeo pagaliau ir vėl išleido sedaną, kuris yra varomas galinė ašimi. Ir tai labai gerai atsiliepia automobilio valdymui. Vos suktelėjus vairą į vieną ar į kitą pusę, ratai jau iš karto reaguoja, kelyje jaučiuosi užtikrintai, gerai ir nebijau daryti drąsesnių manevrų. Dažnai būna taip, kad jeigu geras valdymas, tai prastas komfortas. Šį kartą džiugu, kad taip nėra, komforto lygis yra, na, pakankamai geras, visgi tai tikrai nemažas sedanas. Ir nedidelės kelio duobės ar didieji gulintis policininkai tikrai stipriai kėbulą netrinktels ir jokio diskomforto nesijaus. Bet aštrios duobės, pavyzdžiui, tokios, kur būna, na, išartas asfaltas tvarkomas arba mažieji gulintis policininkai važiuojant didesniu greičiu tikrai gali persiduoti smūgis kėbului. Kalbant apie trauką ir sąnaudas, tai kaip minėjau, čia 180 arklio galių, tai va, užspaudžiu pedalą ir prasideda tikrai nebloga trauka. Tai ir lyst spėsit, ir startuot spėsit, ir galios tikrai sočiai. O važiuojant, taip sakykim, pakankamai santūriai ir gazo pedalo neperspaudžiant, turėsit apie 9 litrus 100 km sąnaudas, na, kas yra tikrai neblogai. O jeigu važiuosit kaip mano senelis, gali būt, kad turėsit net kokius 7,5-8 litrus 100 km. Tai dar noriu biškį pakalbėti ir apie greičių dėžę.
tai bėgiai jungiasi labai labai švelniai. Jeigu vat kaip dabar gazuojamės iš lėto, tai bėgiai persijungia taip, kad net, na, jeigu negirdėtume variklio garso, turbūt ir nepajaustume. Spaudžiant gazą, reakcija irgi gera. Pavyzdžiui, važiuoju dabar 70 km per valandą ir nuspausiu dugną ir op, ir greičių dėžė jau sureagavo. Turint omeny, kad variklis dizelinis ir žinant, kaip dizeliniai varikliai draugauja su automatiniam greičių dėžėm, tai reakcijos laikas iš tikrųjų labai geras. Be kito ko, jinai dar ir 8 bėgių, tai užmesti prie didelių greičių 8 bėgius taupys jum kūrų. Trumpai dar apie matomumą, tai šoniniai langai geri, priekinis geras, galinio lygi ir norėtųsi truputį didesnio, bet teisti negaliu. Pagrindinė problema yra vat šitos vietos, kur platus statramstis ir nedidelė plasmasė štai čia sudaro tokią, na, nemenką nematomumo zoną. Todėl, sakykime, ten, kur yra žalia rodiklė į dešinę, sukantį posūkį, jau reiks stipriai pasidairyti, ar toje vietoje nėra žmonių. Garso izoliacija nėra nulinė. Ji šiokia tokia yra, bet jinai prastesnė negu vokiškų konkurentų, jeigu kalbėsim apie Audi arba BMW konkurentus. Tai prie mažo greičio viskas tvarkoja. Pagrindinė problema atsiranda, jeigu stipriai spaudžiat gazo pedalą ir yra daug apsukų. Na ir aišku, greitį pasikėlus virš 100 km per valandą, jau truputėlį pradės girdėtis vėjo pūtimas. Bet šiaip situacija tikrai nėra tragiška. Alfa Romeo Giulia nėra jūsų standartinis ir racionalus pasirinkimas. Šis automobilis kaip minimum yra nepraktiškas. Tačiau jeigu iš savo transporto priemonės reikalaujat charakterio ir dvasios, tai gali būti kaip tik tas sprendimas. Ir nežinau, ar posakis, kad kiekvienas tikras automobilistas turi per gyvenimą paturėti nors vieną Alfa Romeo, yra teisingas, tačiau jeigu turėsit galimybę, būtinai šį automobilį pavairuokite. Aš šiandien jau atsisveikinu, ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškit subscribe, nepamirškit varpelio šalia ir nepamirškit užmest laiką, jeigu patiko video. Geros darbo savaitėlės, o aš darbiškai pasigrožėsiu automobiliu.